O, palakau, mes čia dabar baigiam. Bridges ID. O čia pabaigiam. Taigi sveiki, sveiki, susirinkę į antrąjį šios dienos streamą. Šiandien streaminčių. Antras streamas bus va. Tas Death Stranding. Kažkas pasakė, kad čia. Pala, aš čia keliu, važiuoju. Ai, čia. Man čia važiuoti reikia dabar. Bet mes va, su mašinyte nuvažiuosim savo. Važiuojam savo su mašinyte dabar. O taip va. Važiuojam čia su mašiniuku. Važiuojam. Ne, pavažiuojam su toipa. Hidraulika mašinos veikia. Someone's happy? Kažkas jau, vaikelis laimingas jau. Gerai, važiuojam, savo ramiai dabar. O čia jų bazė vien žodžių yra. A, tai gerai, šia dar pravažiuosiu dar. Jo, man čia dabar važiuoti reikia, kiek suprantu. Vos nu keliuko nenukritau, blemba. Gerai, man dabar jau reikia kies važiuot va čia. Taip, aš čia palauk, kur aš čia dabar esu. Va čia man dabar. Jo, stebėjau. Kažkaip biškį numazinęs buvau, nu, pat. Važiu. Opa. Dabar jau viskas, va čia aš turiu važiuoti. Ką, važiuojam tada? Kaip man čia dabar važiuoti? Pala. Aš esu čia.
Įstrigo mašina. Mašina įstrigo. Neišvažiuot nei... Na, šiaip. Tada teks lipt. Jeigu mašina blemba už... Blet, kai nereikia, tai pasidarau tų kopičių, dabar kopičių nėra, vapščia neturiu kopičių. O kur čia dabar tas terminalas? Ja. Gerai, tai kaip man čia dabar tada... Ne, aš va, karo čia pasidarysiu iš system loadui, karo čia ir su motociklu važiuosiu, nes... Važiuosiu su motociklu, bleba, nes su motociklu uspakojusi. A čia su ta mašinytė, kol važiuoji, kol viską, nei peršoksi, ką nors, nei nieko, o su motociklu uspakojusi viskas. Nes blėtų. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. Ai. Nu jeigu jau yra ta mašina, tai jau... Važiuosiu su mašinyte. Ja, kartinas, pizdink nuo kompo. Škit! Pizdink nuo kompo. Čort nuokiu iš čia. O taip va. O. Va, važiuojam. Блямба. Ну че изи, мы ложимся ща. Ах.
A, nu jeigu jo, nebent. Su mašina vienintelis pliusas su mašina, kad daug gali prisigraut, va. Gerai, važiuojam, važiuojam, važiuojam. Nu gerai, self not seat tiesiai, nu. Nenuskanosit manęs, nepamatysit, nerasit. Selfas, gerai. Važiuojam ten dabar tada. Bleba, net nepasivau, kad skanuoja. Gerai, toliau važiuojam savo ramiai, taip ir nuvažiuosim. Savo braise. Opa. Batteries will not be used. Pala, gerai, iš čia nuvažiuoju, važiuoju, važiuoju. Žie, čia gal keliukai, blemba, padaryti tie, kad man per kalną nereikėtų, per kalnus važinėti nereikėtų, čia žie, gal keliukai tokie, va, padaryti, va. Gerai. O, fresh cargo. Gerai, sėdam. Toliau važiuosim, toliau važiuosim. Gerai, toliau, toliau, toliau. Pala, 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 dabar važiuojam, važiuojam, važiuojam. Gerai, važiuojam, važiuojam.
И кто значит? Dismantle. Leap. Oh. Gerai. Sveikas, Valtra. Važiavim žeminių. Sveiko, sveiko, Valtra. Buvau padaręs Sega streamą nuo 3 iki 6. 3 valandas streaminau Sega. Klasikas. Dabar va, streaminu šitą. Gerai. Op. Opa. Ir kaip valymas sekasi? Palauk, kur aš iš jį dabar važiuoju? Nesuprantu. Palauk, man reikia tada tos kitus tenais nusimti, blema, kur aš buvau pasidėjęs. Gerai. A. Va, važiuojam čia dabar. Važiuojam taip dabar.
Nu, jeigu jau kaip Boeingas veikia, tai nelabai gerai. Čia biškį pasislėpsim nuo šitų, nuo lietaus. Timefall shelterį pasinaudosim, biškį paslėpsim. O, nustojo lietus lyti. Gerai. O, žiūrėk, aš šitai galiu netgi. Pala, dabar aš... Ai, važiuoju. Čia... Paskui, va, čia. Stojam. Pažiūrim, ar jam ką. Ak, terminalą pažiūrim dabar. Va, lost cargo. Pridavom lost cargo, vienu žodžiu, tam siuntinį. Kaip? Looks like this delivery took a lot out of you. Gerai. O, beveik, nu, žaždutę davė beveik. Nieko nepasikėjo jokio bonuso. Gerai, sek. Thanks for that, Sam. I expect I'll have to call you again in the future. Gerai. Good work. New order available. Please access delivery terminal for further information. Terminalas. Nu, robotas nešė man, už mane vėl siuntų nešė. Gerai, va, kaip čia dabar... A, tiksliai, man dabar tenais reikia. O, pasijamo. Gerai, jau atsisė... Pala, bet man pirmą perikūrą reikia motociklui padaryti. Gerai, kur šitą varant? You'll need to settle for a different spot outside the sensor ring. Huh.
Atstatau. Surinkau viską. Van motociklą dabar sviesiu ir dabar važiuosim toliau. Kaip čia dabar pravažiuot, plembo. Gerai. Opa. Gerai. Nu, opa. Gerai. А ищешь эту подругу? Pakrauk man fazę motociklą, pakrauk. Ai, su močiute. Gerai. Taip, važiuojam. Во.
Va. Manau, ne pirmą ir ne paskutinį, vis tiek dar tų fatų turėsi, atsiras tau tų fatų dar bus. O, čia jau artist studija. Nani? Kas čia per? Kai nugrybavau, aš čia konkrečiai nugrybavau. Oje, tu sujėtus, kai čia nugrybavau. Žiauriai nugrybavau aš čia. Žiauriai. Konkrečiai aš čia nugrybavau. O kur aš dabar esu? Malet per BT zonas turėsiu važiuoti. Nu tu kur Mirainas? Žiūrėsiu. Nu gerai, kad bent jau mocas pakrautas. Junk dealer is. Stengiuosi dabar kuo plan...
Gerai. Tai aš čia davažiuos. Blemba, čia vėl bus tu. A, du. Self not ruins. Gerai. Per miestą griūvinas, čia turiu važiuoti. O va. Atvažiuosiu, šiaip ne taip. Vargais, ne vargais atvažiuosiu. Sėkiau, va, man su motociklu, duokit man motociklą, man mašinų nereikia. Man va, motociklas. Geriausias draugas, va, motociklas, va, su motociklu. Ir kalnai nebaisu su motociklu. Kusit! Nu jį! Kus šiuo dabar? Agile herself. Careful. The contents are fragile. Kaip? Kas buvo? Ar jie destroyed an explosion? Taigi man čia reikėjo nuvažiuoti. Neponiau. Na, čia vėl dabar važiuoti tokį kelią. Būna, būna.
Курби. Žiūrim, kur čia, koks čia seivas. Pastoja būna tų feilų. Visai, ne, iš tikrųjų, kai pramokti žaisti, tai visai gražiai žaidžiasi. Nu dar gražiau, užstrigau, blemba. Nu dar gražiau, blemba. Užstrigau konkrečiai. Jamba. Va. Опа! Что же вам? Виса, добавь свою рамейну, вожжёшься, не сгоди, не синтоз. Aš va dabar savo važiuoju, nesugadinsiu šimtos. Per kalnus gražiai viskas. O, blemba. Junkyard dogas. Tai, man čia reikės akumą pasistatyti. Nes gali neužtekt, bremba.
Jo, reikia man čia. Tiltas, ne. Watchtoweris, ne. O, pasistatysim generatorių toj. Pasikraus motociklas ir pajėkali, bus toliau į priekį. Bet čia istorija stipri labai to žaidimo. Taip, mes dabar reikia. Viskas pasikrovau. Dabar galima važiuoti toliau. Va, va čia ir nuvažiuosim. Dabar jau tikrai nesugadinsis, jau atvažiavęs nesugadinės krovinio. Nu, bleba! Gerai, ką čia, aš išmėsiu vis tiek. Žinau, ką išmest reikia, viskas aišku man. Va, ant rankos man reikia, tas, kur yra krovinys, tai man ant rankos išmest reikia, kur ant rankos prisikabinės esu. Šitas va.
I'm done, jeigu viskas... Nu viską iš naujo turiu važiuoti dabar, eina nu ačiū. Nu taip gražiai dabar važiavau. Taip gražiai važiavau dabar. Blemba, nejaukiu turėsiu viską iš naujo važiuoti, reikia pažiūrėti damage'ą. Jau taip gražiai stengiausi atvažiuoti, jau taip normaliai atvažiuoti stengiausi, bet ne, vis tiek. Damage'as ir susprogo viskas. Blemba, užsiprašęs sabaką termobrandulinio ginklo. Tu teroristė, ne veltui teroristė. Užsiprašė termo... Inhabitins vienas. Reik pažiūrėti. Kargo. Ja! Viską iš naujo. Turiu važiuoti. Blet, turiu iš naujo važiuoti, nu kuš mirainas. Pasiimsiu da... Blamba. Kuš nesu, vis taip gražiai atvažiuota buvo. Bet ne. Ai, kur mirainas. Turiu viską iš naujo važiuoti, blet. Tu misija man... Vėžį varys. Aaaa, vat... Gerai. Nu tai ką dabar su... Su šito važiu? Tai kad jinai jau raudonai siunta iš karto yra. Kargo. Minusas, motociklui, blemba, siunta kratosi. Ir susprogsta siunta nuo to paskui. Ai va, nukenksminau dabar aš jau tą. Skanavimo, jie mane nuskanuot mane, tai aš jau dabar nukenksminau jų tą. Ei, važiuojam, savo ramėjimė, dabar važiuojam savo, mes dabar vežam krovinį pavojingą, termobrandolinį ginklą mes vežam teroristiai. O dabar starosnį važiuojam, važiuojam. Važiuojam, važiuojam savo ramiai dabar. Su nitruškia aišku važiuojam.
Gerai, tai atvažiu. Važiuojam savo ramiai. Važiuojam savo ramiai. Tuo mes čia atvažiuosim. Tai tu tuoj. Sveikas, sveikas, jauti. Bulian, va čia tam... Va, dabar. Kur aš čia dabar esu? A. Gerai, važiuojam čia dabar. Apvažiuosim. Kaip darbas praėjo? Gerai. Pavogiau iš priešo. Ne, pasigaminau. Nes jau paskui gamintis galiu tą. Atgal. Atgal važiuojam, atgal. Kur aš dabar išvis esu? O kas čia įdomu? Ai. Rebuild road. Structure menu. Kiek man čia šiuo? Gerai. Carry them back. Opa. Gerai. Blemba, aš dabar važiuosiu, man per jų teritoriją važiuot reikės. Skurmirai. Stok. Pasikrausiu akumą mašinas biškį.
Važiuojam tada. Per. Opa! Pabėgau! Reiks čia palatais. Iš... Junk dealer. Vo. Reikia įsisaugot po kargo. Reik pažiūrėt. Gerai. System. Šeivą padaryt reikia. Nu va, seivas padarytas. Va taip, va dabar atsisėdam čia ir paėkai. Aš tave prieš tai šoviau 3 valandų streamą Segos klasikų. Visokius žaidimukus senų žaidžiau. O dabar aš šitą streaminu jau. Nu, bet pala. Aš nežinau. Is this really for Fragile? Where's she at anyway?
Aš net nebežinau, kur man reikia. Va žvaigždutė. Tai jeigu žvaigždutė yra čia. Tai man tikrai čia reikia. Nu bet tai kad... Gerai, orders. Va. Va, man čia reikia. Va. To South North City. Nu va, nulis damage'o, nulis damage'o. Išsiseivinam. Va, save complete.
protects my legs. Įsisėvinam dar kartą. Nebesuprantu, kaip gražiai nuvažiavau, nei damage'o jokio padariau, nei nieko krovinio. Va, čia užsibūginus misija, aš sakau, čia užsibūginus misija. Gerai. Va, žvaigždutė. Ai, čia tipsai. Kargo, dadadadadad. Mėjau. Link is another way of describing if you want to forge a powerful bond.
Jeeps. Nu va, aš gabenu. Medicine pakas. Dvi. Nu va, ką aš gabenu, tai... Va, ką aš gabenu, šitą gabenu. Ir šitą gabenu, nes va. Destination. Va. Container damage, va. Nulis, nulis, jokio damage'o nėra. Jokio damage'o nėra. Aš ją, blėt, pasmaugsiu pamatęs. Aš ją, tą fragilę, pasmaugsiu. Supratau, blemba, aš bombą čia gabenu, jop tararai. Jo, blemba, žiūriu dabar. Man... Aš ją unloadinsiu. Loadas. Checkpointas, va. Supratau, dabar va. Viskas aišku. Jau viskas aišku. Supratau, jau supratau. O viskas aišku. Bliam, va čia žiūrėti tą misiją. Jinai sabaka, jinai nepasikyti, jinai vis tiek teroristė, norės susprogdinti miestą, zaraza. O, šia šutrulka.
Карго. Fala. Kas dabar blogai? Ai, į vandenį mes reikėjo. Nuspardysiu. Palauk, kaip mest? Kvadratas duoda į kūprą. Cargo. Palauk, pažiūrėt, ar tikrai tą užsimečiau. Jo. Gerai, tą užsimečiau.
Ai, nu. Kabum. Dabar bus. Išdraskė šiuntinį. Blemba. Pizdy reikia išrištai. Aš žinau, kad jinai tą mergą įtartina yra. Jesus, that was close. You saved the city and everyone in it. I love a lot more than I ever did. Maybe there's no way of saving Middle Knot. But South Knot's still here. Because of me and you. Pagaliau, blemba. Perėta misija. Pagaliau. What happened to you? Nu. By the time I realized what Hicks was planning, the nuke was already at the city gates. I followed the delivery truck and somehow managed to carry the bomb to safety. But Higgs had been on to me from the start. He caught me red-handed outside the gates, nuke still cradled in my arms like a child. Brandolinas. Nu tai va, sakau, termo brandolinį siuntinį nešu sau. So, as punishment, strips me down to nothing. And then he makes it rain. Boom. Listen up, Fragile. I got a proposition for you. Do you want to live out your days as damaged goods? Or would you rather take damage for the goods? Get to the point. All right. If all you want is to save yourself, you just have to jump. However, if you want to see this altruistic streak of yours through, then you'll have to carry my nuke to the bottomless pit and toss it in. No, sure, you'll be the city's savior. Čia interesnai. Trade a lot of your time for a little bit of the cities. Hell, seems like a kauka gera pas jį. Pas Higgsą ka... Nu, nu, nu. Nu, nu. Dar jisai su kaukė. Tai tie pas jūtų kaukio. Tai va, kaip jis atrodo, Higgsas. Interesna. Face to be a kind of testament. Why did you do it? Why did you betray me? Sema, tai lengva cosplayint. Bet va, šitą tai jau sunkiau cosplayint. Jokias kaukės, dviejų kaukių reikės, blemba.
to the wise. Even if you do save Southmont, you'll always be the nut job who blew up Middlemont. And when that pretty face of yours will always be remembered as the face of a terrorist. They'll never stop hunting you. Believe me, I know. Well, they can slap a sticker on you, but you're still gonna break in transit. Oh. So, what's it gonna be? I'll take the damage and the goods. I don't break that easy. Well, good luck with that. Damage in the goods. I don't break that easy. Ai. Just launch a scanner, because I'm fragile, but I'm not that fragile. Да, могу раз тут, опа, память. А если он отрыв, откуда активовать с карточкой и шметы? Ну, не знаю, что неко сплинту, я ж не могу посакить неко. Bet aišku, žinau, kad sunku tas cosplayerius kostiumus pasidaryti. Aš tik cosplayinčiau, tai aš norėčiau tą Scorpioną cosplayin, Scorpion iš Mortal Kombat. Well, there it is. Nu, žiauru, žiauru. Žiauro, ką? This belongs to you. I'm no hero, Sam. That choice I made, I've regretted it ever since. All I had to do was jump, and I could have saved myself. But instead, you saved a city. And more than that, you gave people hope. Well, now there's only one person left for me to save. I'm gonna make Heath's regret he ever crossed me. By killing him? Can't. He's way more powerful now than he was before. Oh, Jesus. But you could take him. You could. But promise me. Promise me you'll leave him alive. There's something I want to ask him to his face. I didn't think you were capable of torture. I'm now. Palak, jeigu jinai ten falą į kryptą, tai jinai jau sukriuštus turėjo būti, jinai jau pensininkė turėjo būti susienus, visą turėjo būti. Pražylė plaukai turėjo būti, viskas eit pražylė turėjo būti. Do you want it? Nes, taigi, ten falas labai sendina, taigi žmogų. Va, kai pradžioj va, žiūrėjau, kad nuotraukos lašelis iškrito iš karto nuotrauką. Prarado spalvą, iš karto paseno nuotrauką. Ai, nu. Tiksliai. Sam. Don't forget about the supply run to Southmont City. Ai, dabar dar tą tiklį turiu pristatyti siuntinį.
supply siuntinį turiu pristatyti medicinas. Ну, а добавлю. Добавлю гайм эти автобусюка громей. Аж норю, кажись, аж норю, это сам автобусюка тоже это. Аж не ну. Вау. Во, выезжаем до Борща. Поехали. Dabar. Great to see you, man. You don't know how much we've been looking forward to this. A lot of people hurting here. Gotta start with those who need it most. Given this quantity, everyone ought to get a share. We really appreciate it. Tai gerai, kad džiaugiatės gavę. Es varai debnių. Daug jau čia kilometrų. 2, 3, 4, 5, 6. 6 kilometrai va. Nuvaryta. Es raidė. Without you. Oh, I won't break. O, trečią epizodą perėjau. Opa. Kondiškė, kargo. Opa, kiek čia užsikrausiu. 9. A, čia nedau. Opa. Skilled mover, kaip dūnat. O, jau. 20 levelį pasiekiau. Is it true the chiral network is finally becoming a reality? I can't believe it. It really can't. Feels like a dream almost. If it's not a dream, yeah, you want to be part of it. Opa, sujungė.
O, čia jo. Opa. Vėl kiek sujungta. Neblogai, neblogai. Jo. Join. O! Handgun. Assault rifle energijų. Gerai, continue. Confirm. Thanks, Sam. You've saved South Knot City and brought our people even closer together. You're halfway there. No, jau pusiaukelė. To making us whole again. Listen, there's something I need to tell you. Tai palauk, jeigu jau halfway, tai aš jau tipo pusę žaidimo perėjau. Bet kažkaip ne, man taip pat... Just hope it's nothing more serious. Sam, I'm detecting a chiral spike right in your vicinity. These numbers are off the charts. This might explain the sudden service interruption. Whatever's causing it could pose a threat to the Knot cities. Get out there and investigate. What, Jill? Take a look outside. Nu gerai, einam pasižiūrėsim į lauką. Opa, paukšinio taisyklė. Galėtų būt koks R3 paspaus, blemba, R3 paspaudžiu, pistis įsėvinį. Kaip ant senų Max Payne, kaip ant pirmą Max Payne ir antrą. F5 paspaudė, čikšt 3 įsėvinį. Taigi čia galėtų padaryt kokią tai. Quick save. O, čia jau bus kažkas. Ooooooo, tėvai kas, uraganas, blemba. Bosas. Banginis, parneša banginė. Bosas. I'm Sam Bridges, and I'm gonna fly. Ne, palauk, eidant. I'm Sam Bridges, and welcome to Jackass. Va, vienu žodžiu, čia taip, va. Gerai. Čia jau įtariu bus bosas. Nes čia jau tokia, kad šinas jau čia kaip pas bosą, kad nukeliaut. Gerai. Mhm.
Ну и... I knew it! I knew it! Блямба, чё интересно. Интересно. Апсивеме жму. That's weird. Ты пригласил, как сейчас блоги указ. Первое посоление кара, как шалмы. Sveikas, sveikas, Boika. Resident Evil žaisiu rytoj. Šiandien vakare žaisiu, po to 9 valandą žaisiu Assassin's Creed. Combat veteran. Unger. Unger. О, блямба. О, блямба. Ну не. Кое ще викста дабы, из курча лектува и дабы отсирада, блям. Че блямба, кай... Антрас пасаулинец, как сей блямба, как будто. Блямба. Ну не. Каши. Kas čia vyksta dabar, prie čiom čia karas dabar, aš jau nieko nesuprantu. Kaip čia dabar viskas įdomiai, blamba, interes. Negaliu, aš iš čia pabėgi, blamba. Блямба, интересна миссия. Куда? О, блямба, как шовячий маня. Jo, čia misija, įdomi, įdomi misija, blamba. Jo. Nu ir kaip perėti, sveikiasi Boika Resident Evil 5. Find a way to... Escape battlefield.
Escape the battlefield. Блямба, чё идами. Чё идами миссия, блямба, чё я кошка с ней этикета, вау, чё ты край как вау. Чё ты край кошка с вау. А сейчас это? Šeštas tai, nežinau, šeštas tai su keturiais veikėjais reikia žaisti. Gali žaisti su keturi žmogeliukai gali pasirinkti. Krisas, Levinas, Ada Wong ir dar vienas čilovėkas kažkoks tai. Tai su keturiais žmogeliukais tridentą gali žaisti. Ir čia tų žmogeliukų istorijos yra skirtingos. Tai faktiškai šešto rezidento yra keturios istorijos. Jo, rytoj Resident Evil pažaisiu. Reikės biškį sugrįžti. Ir Resident Evil man. Uuuu, dievai, kas per snaiperiukas pasi? Combat veteran. Nani, kas čia dabar darosi? O, ramiai. Ne, neramu, dar nieks neramu. Бег!
Fail to escape the war zone. Jo, tai ten tas... Kažkas... Net nežinau, jis man toks buvo užmirštinas tas... Jo, vaikštantis simuliatorius, sako... Vaikščiojimo simuliatorius, jo. Vaikščiojimo simuliatorius, jo. Oh, I felt trifle. Aš tikiuosi bus daugiau tokių misijų, nes čia visai fun. Nu tai gerai, kad nedariau drevių. Va, Jake'as jo. Open fire, norėt.
Man хана. Вискас. Пояс. О, бент кашкек отсигаринсил. Мотал. Supratau, žinosiu. Aš jums paupinsiu fire, aš jums paupinsiu. Norėt open fire? Gavot open fire. O tai palauk, o ne. Jau pasitraukė dabar. Vėl viską iš naujo turėsiu. Visą tą dabar iš naujo turėsiu. Einu načert. Turėsiu iš naujo. O tai palauk, Honey. Got him.
Va. Nu, šaunu. Šaunu, Valtra, kad, Valtra jau kad valymas baigtas, o aš čia va. Sakė, o čia vaikščiojimo simuliatoris, va dabar kokią misiją papuolė, blemba. Грани. My dear. Užsitaisyti. Čia blemba. Blood pack, what do you recommend? Gerai. Gerai. Nu nežinau, kažką ten pamečiau. Ai, šotguną. Vieną turiu, tai tą pilnesnį turiu. Pasot rifle'as. Man patinka šotgunas, man patinka. Varim up.
И... Gerai, žiūrim, žiūrim, kad... Dar ne viskas. Bėga, reikia stapui. Ir viskas. Aš be ginklų. Bloodbag'ą matau. Palauksiu tai savo open fire, tu aš. Open fire, kai iš open fire, tai mažai nepasirodys. Vaikščiai mūsų nuolė. Šotgunas! Šotgunas. Gerai. Remember.
Фу. Фу, Ромео, Ромео. Nu, man dabar irgi jau liūdna, žinok. Visi taip to žaidimo neįvertino, neįvertino, blemba, aš irgi iš pradžių galvoju. Blemba, nu bet vis tiek galvoju, nu, pinigus va sumokėjau vis tiek, nu galvoju vis tiek va reikia pereit. Nu dabar, žinok, visai... E, jis nereaguoja. Ne. Jis turi reag... Jis nereaguoja. Čia kažkas negerai. Jis nereaguoja, blemba. Daktarą kvieskit. Viskas. Bravo. Misija čia bravo. Man patiko šito misija. Man patiko. Čia tikrai kažkas įspūdingo buvo misija. Wow, čia tikrai misija, wow. Wow, buvo. Nu ni... Dar jisai gyvas. Taigi čia tas. Aš sakiau. Aš taip įgalvojau, kad čia šitas bus. Per kur intarpus rodė. Jo, gerulė, gerulė, ta misija. Čia šitas ir va. Čia ši... I knew it. Taip įgalvojau, kad jis man iš pradžių man jisai įtartinės pasirodė, jis man iš pradžių įtartinės pasirodė, aš taip įgalvojau. Bet va, čia šita labai gera misija, man patiko, Ninravica, kai ruskiai pasakytų, ja Ninravica, ja ta misija. Jo. Ta misija man patiko. Tik.
A raidė netgi. Bibi. A. Ula. O, trofėjų gavau. Standard ammo can be effective. Sam, do you read me? Yeah. Everything okay? Where am I? Sam? What happened to me? The second you left the distribution center, the storm blinked out, just like that. Chiral density dropped almost as fast. I got caught in the storm and I was in a war zone. You've been daydreaming, Sam? Comms were only down for a second. No, it was much longer than that. There was this soldier, he tried taking my BB. If you say so. The little one can vouch for me. Sam? It's been less than a minute since we last spoke. I can't be right. I was there for hours, it felt like. Maybe you should rest a bit. Jo, reikia. It's a shame I can't meet you halfway. Yeah, I know. You kid, right? Be careful, Sam. I'm looking forward to seeing you. It's been a while since I've had company. Jo. Čia tikiuosi ne... Ne, paskutinė tokia misija bus, tikiuosi, bus daugiau tokių misijų. Sam, proceed to Mama's lab. Mama was part of the Cupid R&D team. However, from the start, she had concerns about its long-term viability. Felt Cupids had fundamental flaws. Which might explain the strange phenomenon you experienced, and the spike in chiral density. You should pay her a visit. See what she has to say. Mm-hmm. Блям, что видишь, что не мана. Пропала. Assault rifle. Gerai. Įdomu, čia nieko nereikia. Palsėti, čia tikrai blembo, su tokios, po tokios blembo misijos, tai eina načert. Tokia misija. Gera, gera misijūkė.
Apsipraust reikia. Tokia misija, kad jo buvo. Kas dar bus tokių special misijų ypatingų, čia tik tai ta tokia buvo. Bet kadangi, aš įtariu, kad bus, nes kadangi dar mažai žaidimo labai nuėjęs. Ketvirtą epizodą dar tik perėjau. Reikia dabar atsipalaiduoti muzikėlės paklausyti. Nu va, panašaus tipo, kur dabar buvo. Laukia dar 9 valandos streamas, blemba, po tokios misijos kažkaip nesinori daryti, bet jau auditorijai pažadėjau, kad bus nuo 9 streamas asasino, bet tai reikės. Jo, interesno, čia. Play. O, relaksinė muzika, man čia šita ant to žaidimo. Gerų yra daug dainų, bet va šita man ta relaksinė kažko, tai nežinau, jinai... Tokia relaksinė man yra. Tu.
Man tos dainos blemba žiauri melodija graži. Blemba, jeigu atvažiuotų tas Norman Reedus, aš pasiimčiau vienu žodžiu Death Strandingą, susirasčiau kokį baltą tušą arba kokį baltą rašyklį ir kad duočiau pasirašyt. Nesvarbu man kiek kainuotų parašas, sakyčiau, could you sign this? Ir tada tikrai padėčiau į auksinę kolekciją vienu žodžiu. Palatoj. Klausau. Gerai, toj. Jo. Ir faktas, kad pasidaryčiau foto su Normanu Reedusu. Tada įsirėminčiau tą nuotrauką. Gerai. Aš dabar galiu fast travel daryti tenais kur. Kur man dabar išvis reikia, aš nesuprantu. Leave private room, aš žinau kas. Gerai, pavisėjau, viską. Aktyviai terminal. Va. Nu jo. Ферма. Конферма. Pizza should always be kept flat during transport. Pizza vėl paimu. Jo, blemba, vėl pizza paėmiau. Order assigned. Delivery parameters updated. Time limit set. Nu ką, važiuojam tada pizzas išvežt. Nu jo, tai jau tikrai, kad norėjo pajakau su pizzom Kojima. Važiuoju be pizzos.
Ja, tau važiuoju su be pizzos savo ramiai. Ja. Чекпоинтас ва. Taigi aš neseniai pavalgiau. Ja. Ja, tu skavoje. Jo, pizza niam niam. Taip. Gerai, jam pizza va. Oi, misija buvo dabar. Pala. Поехали дабар. Сканулся. А, ну ты сканул, блямба. Reikės pažiūrėti. Paskui. Va. Važiuojam. Čia man. Įtariu, kad reikės čia rytoj jau šitą misiją padaryti. No. Žiūrėt, netgi žmonės girdės, kaip biškį pižiūrės.
rytoj. Vien žodžiu, rytoj šitą misiją vykdys. Persi dabar eisi streaminti Assassin's Creed'o. Tai va, ačiū visiems, kas žiūrėjot. Tikrai buvo šitą misiją įdomi buvo, kažkas wow. Reikės pavadinimą streamą pakeis, va. Man taip atrodo, aš galiu pakeist. Paskui per YouTube studiją kažkaip galiu pakeist. Pavadinimus, tai va, reikės pakeist pavadinimą. Kažkas, kad parašysiu, kažkas wow buvo, kažkas neįtikėtina atsitiko. Tai va, ačiū visiems. Jo. svarbu. Tai va, ačiū visiems, kas žiūrėjot, bremba. Rytoj, va, šitą streaminsiu, gan anksti streaminsiu šitą. Ir stream, kokią antrą valandą, tarp antros, trečios valandos šitą streaminsiu. Ir padarysiu tris valandas, vienu žodžiu, šitą rytoj streaminsiu, tai nuo kokių trijų šitą, va, pastreaminsiu, o dabar, va, eisiu streamint, va, main eventas, žodžiu, bus Assassin's Creed Odyssey. Tai va, jau čia šitas, va, sako, Normanas Reedusas, kaip čia sako, iki, ir iki kito susitikimo Death Stranding'e. Pasimatysim Death Stranding'e rytoj. Tai va, ačiū išdėmesi dar kartą.